Labas rytas. Nauja diena. Reikia pradėti nuo stiklinės vandens. Ir šiandien kelionė į Lenkiją. Aš jau susiruošęs, Jana irgi jau finišo tiesiojo, liko tik tai sulaukti mūsų maisto. Kaip tik bus proga patikrinti, kaip kurjeris veikia, nes jis iš tikrųjų eina anksti, tikrai. Aš kai durys neuždarytos mėgamo, tai girdžiu, kai jisai ateina, nes vis tiek aš šio vyras saugau savo urvą. Bet va čia nebus proga kaip tik patikrinti, kai jo laukia, jisai visą laiką visokių būna trūkdžių ir netikėtumų, bet tikiuosi, kad jisai ateis šeštą ir mes galėsim sėsti ir važiuoti, nes dar turim užvažiuoti pasiimti Romualdą, tai mūsų naujasis pardavimų vadovas. Jisai atėjo pas mus iš didelės transporto kompanijos, jau supranta sritį, nesupranta dar mūsų paslaugų. Ir, kaip sakant, reikia tuo ir pasirūpinti. Būtent šitos kelionės tikslas, galbūt daugiau apšviesti apie paslaugas, įvardinti mūsų visus privalumus, galbūt pavardinti ir silpnas vietas, jeigu kad būtų žmogus pasiruošęs ką atsakyti klientam. Nu ir, kaip sakant, aprodyti jam naują teritoriją, naujas jo ūkio valdas. Kitas dalykas, tai susitikti su nauja darbuotoja Varšuvoje, nes atvažiuoja Solomija. Solomija bus mano rankos ir akys Lenkijoje. Darys tokius mano lobistinius projektus, kontaktuos su draudimo bendrovėm, kontaktuos su potencialiom įmonėm, kurias galbūt norėčiau įsigyti. Darys tam tikrus pardavimus, ypač didelius ir didelėm kompanijom. Žodžiu, žmogus atvažiuoja iš Varšuvos apie 10 valandą ryto, tai irgi reikia suspėti būti tenai laiku ir jį pasiimti iš traukinių stoties. Ir sekantis dalykas, reikia parduoti mūsų konteinerį, kuris jau dabar mums nebereikalingas, arba jį reikia parduoti ten esančio parkingo savininkui, kad jis galėtų įsirengti ale viešbutuką. Arba reikia tiesiog gerai sufotografuoti ir sudėti kažkur tai lenkiškus puslapius, duoti nurodymą ar pasirūpinti pačiam to, matysim. Nu ir sekantis etapas, aišku, pasižiūrėti, kaip jiem pasisekė įsikelti į naują ofisą. Tai va tokie darbai, tai dabar tik tai sulaukiu maisto, kad jau neleisti pinigų ir nepirkti dar kartelį ir judam. Girdėjau, kai su vaikščiojo duris, tai žiūrėkit 6, tai žmogus kaip laikrodis iš tikrųjų. Viskas, maistas pristatytas, dabar laukiam SMS'o, nes visą laiką po pristatymo atsiunčiu SMS'ą, tai tiesiog labai smagu. Smagu tokį dalyką girdėti, kad vat, žmonės laikosi punktualumo, gerai dirba savo darbą. Smagu bus pasidalinti su Mindaugu, nes supažįstamas su 7pako savininku ir iš tikrųjų bus jam smagu pagirti jo kurjerius. Keltis 4:30 ir važiuoti į Lenkiją, 6 išvažinėti mums visiškai ne naujiena. Tai yra buvo mūsų rutina ilgą laiką, dar prieš COVID-ą, prieš karantiną. Mes kiekvieną trečiadienį keldavomės ryte, ruošdavomės ir lėkdavom į Lenkiją. Kodėl pradėjau tą daryti? Nes supratau, kad su vietiniais vadovais, su Lenkų tempais, aš savo užsibrieštų tikslų nepasieksiu nuotoliniu būdu ir turiu kiekvieną savaitę tikrinti, kaip yra atliktos užduotys savaitinės, koks yra progresas ir kokie yra veiksmai daromi, kokios dedamos pastangos. Tai vat aš kiekvieną trečiadienį mielą šaudau ryte ir vakare grįždau. Tai buvo tikrai labai daug ištvermės reikalaujantis dalykas. Aišku, COVID-as davė mum poilsio išsimiegoti, nes, pavyzdžiui, atvakar sugrįžus 11 valandą, kol dar apsižiūrėjom kampus, atsigulėm ir šiandien keltis jau 4:30, jau yra reikalų. Aš nesijaučiu kažkoks pavargęs ar kažkoks nedamiegojęs, bet vis tiek režimas sutrinka. COVID-as pakeitė, davė galimybę atsipūsti, padirbėti online'u. Bet tikrai online efektyvumas, jisai yra daug mažesnis. Aš labai judinu savo vadovus, pykstu ant jų, kad jie nevažiuoja. Jie visi nori tarnybinių automobilių, visi nori turėti tą tokią, kaip čia, išskirtinumą, privilegiją, bet ne visi nori važiuoti. Ir dabar su Lenkija, kadangi čia daug pas mūsų žurnalistų kalba, kad čia Lenkija uždaryta, Lenkijoje negalima,
važiuoti, tai jie naudojasi tą progą ir iš tikrųjų nevažiuoja. Viskas galima. Į Lenkiją, jeigu tu važiuoji darbo reikalais, galima. Galima netgi tikriausiai pasidaryti testą. Aš vakar bandžiau paskambinti į kelias laboratorijas, susitarti, kad būtų galima šeštadienį padaryti testą, kad būtų visiems ramu ir gerai. Nepavyko to susitarti, nes viena laboratorija daro tik antradieniais, ketvirtadieniais, kita laboratorija iš vis greitų testų nedaro. Tai vat galbūt šiandien, jeigu įsidienojus, mes dar būsim pakeliu ir bus laiko, tai tikrai pabandysim susitarti su kokia nors laboratorija, kad tiesiog įsivesti tą praktiką ir turėti, kad grįžus galima pasidaryti įmonės sąskaitą COVID-o testą. Nors iš tikrųjų Lenkijoje, mano manimu, ten tikrai nėra COVID-o židinio. Aš manau, kad jie yra pribojama žmonių, kad nevažiuotų apsipirkinėti ir PVM-ą paliktų Lietuvoj. Nes Lenkijoje iš tikrųjų daug didesnis buvo saugumas, daug labiau naudojamos asmens tos apsaugos priemonės ir jie ten tikrai nėra židinys, kuris tikrai ta prasme, tą ligą skleidžia. Aš apart, jeigu kalbėti apie Estiją, ten aplamai nėra kaukių, tai kalbėti apie Lenkiją, kaukės, pirštinės ir visi kiti dalykai yra visur ir tikrai aukštam lygiai buvo. Tai čia tiesiog skirtumai yra tokie, kad daug žmogui argumentą, duok žmogui priežastį ir žmogus pasinaudos, kad pasielgtų lėčiau, paprasčiau. Mes žmonės iš esmės esam tinginiai. Aš ir jūs mes visi esam vienodai. Jeigu mum yra galimybė neiti, tai mes neisim. Jeigu yra galimybė nevažiuoti, tai nevažiuosim. Jeigu yra galimybė nedaryti, tai nedarysim. Tačiau va tiek trumpai. Tikiuosi, kad mano energijos ir mano jėgų užteks išjudinti šitam ledkalniui ir Lenkijoje mes tikrai smarkiai ir gražiai pajudėsim į priekį. Sėkmingai atvažiavom, pasitinka mus Agnieška Kunievska, mūsų personalas. 3 valandas su mažu sustojimu kolonėliai, nes blogai kur apsiskaičiau, reikėjo įspilti, teko Alytui stoti, ne Lazdijuose kaip įprastai. Nu ir viskas, einam pasižiūrėti, kas čia pasikeitė, matau, kad jau ofise yra žmonių. Važiuoju aš į traukinių stotį, atvažiuoja mano kandidatė iš Varšuvos. Matėmės mes jau su ją Varšuvoje, kai buvau praeitą kartą atvažiavęs. Pyktis mane ima, nes ofise chaosas. Iš tikrųjų yra problema su lenkais, mano lenkais, kad žiauriai yra netvarkingi. Ir kaip galima tokį gražų ofisą taip apšikti, tai tiesiog pyktis. Jana mane ramina, bet aš jau galandu kardus ir, kaip sakant, kai jau grįšiu, tai jau bandysiu susiderinti. Dabar prasivėsiu pokalbį ramiai, bet nu, reikalai nejuda visiškai. Dabar, asme, internetas žinojo, kad prieš mėnesį kraustysis, bet nėra interneto. Tokių dalykų, kurie negalimi dideliam versle, dideliam ir protingam versle, negalima leisti tokių dalykų, negalima atsikraustyti, bet kaip ant sėdėti. Jei žinojom, kada bus priduotas pastatas, nėra baldų. Pasirodo, jie net neužsakyti, neapmokėti, nes nu, tiesiog vat reikia kiekvieną vietą sekti. Ir kodėl tas žmogus taip nepadaro, aš nesuprantu. Bet aš išsiaiškinsiu ir su jumis pasidalinsiu. Tai dabar įstoti, pasiimti Solomijos ir Solomiją pakalbėsim ofise, ką jinai čia galėtų mum, kokią vertę jinai galėtų sukurti mum ir mūsų skaitmeniniam pasauliui transportą. Pirmiausia, kas labiausiai mane šokiravo, tai yra šokiravo tai, kad aš atvežu naują pardavimų vadovą, Romualdą, pristatinėjau jam kolektyvui, ir viena iš darbuotojų, kurią puoselėjom, kurią auginom, kurią kalbinom, mergaitė, dirba pas mus 3 mėnesius, atsistoja ir pareiškia, kad aš 3 mėnesius nes čia, turiu pažymą, kad man biletenis, viso gero, užsideda kuprinę, ir išeina. Ta prasme, tą darbuotoją saugojo mano vykdančioji direktorija. Jinai ją popino, su jie ten mylikavo. Paprašė, kad pakeltumėm
bazinį darbo užmokestį, nors dar bandomasis laikotarpis nesibaigė. Ir aš dabar suprantu, kodėl. Dėl to, kad jai reikėjo to vidurkio, nes jinai suplanavo išeiti į biletenį, tik tai iš karto pastojus. Ir Lenkijoje šita problema yra labai didelė. Jie, ta prasme, naudojasi tą medicinę socialinę sistemą taip, kad nedirbti, puola ir eina namo. Iš tikrųjų, tai reiškia, pardavimuose dabar liko pas mus Lenkijoje tik tai Adamas. Headhunteris, nu toks headhunteris, klient hunteris, kuris iš tikrųjų atidarinėja duris, bet kaip suprantu, iš paskutinių duomenų, nes dvi dienas tikrai labai daug buvau pasinėręs, analizavau, jisai slepiasi už išvažiavimų ir susitikimų klientų ir visiškai nesu tiksliniais arba nepelna nešančiais klientais. Tai yra, jūs įsivaizduojat per Lenkiją nuvažiuoti 800 km, užsipilti kūro, gauti darbą užmokestį ir pasirašyti sutartį su įmonė, kuri turi 6 automobilius. 6 automobilius ir tu dar iš jų stovi patvory ir nevažiuoja. Tai yra, ekonomikos tenai visiškai nėra, tai reikia va tokius dalykus prižiūrėti ir skaičiai neparodo, nes jam tikslinis klientas turi turėti 6 automobilius. Nifiga, pas mus dabar tikslinis klientas turi 6 kartus bent jau važiuoti, ar ne, tai o ta prasme, 6 kartai tai iš vis jokingos pajamos, čia turėtų būti 25 kartus matyti reikia važiuoti. Tai na, tokius dalykus aš pradedu jausti, kai pasigilinau, kas čia vyksta. Ir suprantu, kad valdymas nuotoliniu būdu, Excel'ių lentelėm, ataskaitom ir taip toliau, jisai neneša rezultatų, nes mes dirbam su, nežinom su kuo, nežinom kaip ir nežinom kodėl. Tai mano dar vienas tikslas labai didelis, tai įvesti Romualdą teisingai, pabandyti iš tos praktikos, kur ieškau Lietuvoje, kur perstatinėjau pardavimus ir iš tikrųjų planas tai mano aiškus, dirbti su esamais klientais ir didinti jų pardavimus jiem. Tai yra išsiaiškinti jų potencialą ir tada dirbti ant to. Gali būti, kad Lenkijoje tas netinka visiškai, nes Lenkijoje čia esam mes pakankamai mažučiai, pakankamai daug dar naujų klientų, bet faktas, kad jie nėra Lenkai. Taip, Lenkija yra svarbu, reikia tą prioritetą išnaudoti, kad mes konkuruojam su didžiausia valstybinė Baltarusijos įmonė. Tikiuosi, kad neliks Lukašenkas, tai neliks ir tos įmonės valstybinės. Tai mes konkuruojam teisingai, bet mūsų čia yra privalumas, kad mes esam Lenkijoje, mūsų atsiskaitimas zlotais ir mes galim pakalbėti su jais Lenkais ir privažiuoti. Bet jie sudaro tik 5% visos sienos kirtimo skaičių. Tai reikia mums jungti kitus greičius, reikia pradėti jungti ir pradėti dirbti su visais kertančiais sieną klientais. Žodžiu, taip sąžiningai ir daug kruopščiai padirbėti. Tai labai džiaugiuosi Romualdu, džiaugiuosi, kad jisai daro taip, kaip aš daryčiau. Žmogus atvažiavo, atsivežė saldainių dėžutes, išdalino, su visais prie pasveikino, kaip tikras pardavėjas. Aš irgi taip dariau. Aš jeigu ateinu į naują vietą ir kažko tai nepažįstu, tai ateinu iš karto su kažkokia tai dovana, su geru gestu, kad aš, nu, labas, aš su taika atėjau. Tai ir jisai labai teisingai pasielgė. Mes tiesiog su juo padirbėsim, išsiaiškinsim fokusus, planus ir mes pradėsim darbuotis. Aš tikiu, kad čia padarysiu. Kitas dalykas, aš užsiimsiu parkingu vėl reikia, žiūriu, kad nepajudėja reikalai su braižymu, sutvarkysim tuos dalykus. Ir dar kitas dalykas, turiu susitvarkyti būtinai su ir ofiso įrengimu. Aš negaliu leisti, kad taip mano ofisas atrodytų. Tai yra kažkas tai tokio. Dar turiu kokią 10 minučių, nes skambinau, jei dar neprivažiavo. Turiu planą nupirkti vienkartinę mobilaus telefono kortelę skelbimui, kurį ketinu įdėti į OLX'ą, kad būtų lenkiškas. Visiškai nenoriu abonimento mokėti, nenoriu gadinti kažkokių ten numerių. Noriu nupirkti vienkartinę, kurią panaudotumėm tik šitam projektui ir paskui galima būtų išmesti. Nu, man pavyko. Nupirkau telefoninę kortelę už 5 zlotus. Liktai skirta pokalbėm labiau negu internetui, nes dabar dažniausiai tokios vienkartinės kortelės skirtos labiau internetui jau. Ir dar už 500 zlotų papildžiau. Tikrai spėsiu parduot per tą laiką tą konteinerį. Mes įtariu, kad Lenkai į lietuvišką numerį neskambins. Kodėl aš darau tai pats? Ne pats aš tai darysiu, paskirsiu savo patikimam darbuotojui tai daryti. Nes įtariu, kad čia Lenkijoje nelabai jo nori parduoti, jį nori, kaip sakant, gerai padovanoti artimiems savo žmonėm ar draugam, nes vis sukama yra, kad nėra meistrų, kurie išardys, nėra sukama, kad nėra kas pakraus ir taip toliau ir panašiai. Ir aš nusprendžiau išsibandyti, gal iš tikrųjų niekam čia nereikia ir nieks nepirks, ir tada atiduosim už tokią kainą, kaip mum jau ten siūlo, tas vadinamas draugas, bet iš tikrųjų reikia pasibandyti, reikia netingėti, nes tai beveik nieko nekainuoja. 55 zlotai, aš asmeniškų savo lėšų sumokėjau
ir tiesiog 4-5 nuotraukos, internetas ir pažiūrėsim, ką jos man duos. Tai tikiuosi, kad šiandien užteks man to laiko, nuvažiuosiu, nufotografuosiu ir paskui, kaip sakant, viską sėkmingai sudėsiu. Tai trumpai apibendrinu. Pirmiausia, kas yra gerai, tai gerai yra, kad pardavimai, buhalterija ir vienas iš skyrių aptarnavimo klientų jau perkelta į vieną. Žiūrėk, kaip vairuotojų nepatogu išvažiuoti. Matot, jis turi išlysti kitą priešingą juostą ir jis turi sulaukti, kol abidvi juostos atsilaisino. Šitą gatvę pasirodo labai apkrauta, reiks dėti kažkokį gulintį policininką, paliubom. Ir varo. Šitą kampą paliubomu reikia naiminėti, šitą kampą visą, kas jį nusimt. Gerai, tai džiaugsmas, kad pardavimai, buhalterija ir EPI ir garantijų skyrius sėdė jau vienoj patalpoj. Vadovas yra čia pat, HR'as čia pat, iš tikrųjų tai yra labai didelis pliusas, nes va šiandien vaikšto po ofisą ir girdžiu, kad pardavimai mažai skambina. Ir aš galiu kažką pasakyti, girdžiu, ką daro buhalterija, girdžiu, ką daro vadovas, man iš tikrųjų tas labai patinka. Blogi dalykai. Labai netvarkingai įsikraustę, be baldų, nesamoningai susidėję, ta prasme visiškai neefektyviai išnaudota erdvė, aidas, negali dirbti gerai, nu toksai chaosas. Nežinau, kodėl neužsakėm baldų iš anksto, jau šiandien mes įsiaiškinam. Pasidariau 17 punktų sąrašą, ką direktorė turėtų įvykdyti iki rugsėjo 1 dienos. Sutarėm, uždėjom antspaudus, pasirašėm krauju, padarėm. Vienas iš tų punktų tai yra subraižyti linijas, nes pagaliau man pavyko susiprojektuoti šitą parkingą. Žinau, kad veiksmas vyks prieš eismą. Eismas vyks prieš laikrodžio rodiklę. Ir čia sustalpins 43 automobiliai. Čia bus lengvieji automobiliai čia stovės. Nu, žodžiu, toksai maždaug jau yra vaizdas. Žinau, kad imsiu 20 zlotų už parą. 15 zlotų už 9 valandų atstoju, nu ten 12 skaitose, ir 4 zlotus už valandą. Žinau, kad bus tualetas, dušas vairuotam, nemokamai, dar nėra net kalbos apie jokias skalbimo mašinas, nes niekas jų dar neieškojo, neužsakė, bet aš čia būdamas, buvom skalbėmės rūbus, man labai patiko tos firmos skalbimo mašinas, mes jas pabandysim sutvarkyti. Kas dar gerai? Gerai, kad atsivežiau pardavimų vadovą iš Lietuvos, Romualdą. Man patinka, kaip jisai priima užduotis, man patinka, kaip jisai reaguoja, man patinka, kaip jisai daro, man patinka, ką jisai planuoja padaryti. Ir man patinka, kaip jisai lojalus man. Bloga naujiena, kad pardavimuose mum tik atvažiavus, tik prisistačius Romualdai, mergina pasakė, kad jinai 3 mėnesiai nešė ir įgytojas parašė pažymą, kad jinai gali daugiau nebedirbti. Ir atsistojo, užsidėjo kuprinę ir išėjo. Blogai, kad vėl reikės ieškoti žmogaus į pardavimus. Ir pas lenkus taip yra nuolatos, nes, pavyzdžiui, dar ta pati situacija yra ir su koordinatoriais. Mes juos priimam, mes juos apmokom, per 3 mėnesius pastoja ir išeina iš darbo. Nes gydytojai čia lengva ranka į kairę į dešinę, ryšim su COVID-u, dalina nedarbo biletenius ir jie visi gauna iš mūsų pinigus, o mes paskui dalinai, nemokėdami mokesčių, susigražinam. Tai yra kosmosas, nes darbdaviai skaičiuojasi, tai yra darbo vieta, darbo išlaikymas, darbuotojo išlaikymas, o darbuotojo neturi. Baisu. Tai su šitu viskas aišku. Nėra dar įmonės logotipo. Sakė, kam jo reikia. Tai man atrodo, kad reikia. Kas dar labai patiko? Labai patiko mergina iš Varšuvos, kuri dirbs prie mano transporto inovacijų asociacijos projektų Lenkijoje. Iš tikrųjų, wow. Mergina su patirtim, mergina su tikslais, mergina su vizija. Manau, kad aš labai gerai išvažiuosiu ir manau, kad bus labai gerai. Jos vardas Salomija, labai gražus vardas, labai įdomus vardas. Manau, kad duos naudos. Kas nepavyko, nusipirkta kortelė, papildyta 50 zlotų, tai viso 55 zlotai neveikia, nedaro peradresacijos. Dar nesufotkinau konteinerio, bet labai noriu sufotografuoti, įdėti skelbimą ir pažiūrėti, kokią kainą realiai čia galėčiau gauti. Jeigu ne, tada turiu surasti įmonę, kuri jį išardys, sutvirtins, kažkaip uždengs plėvelę ir sukraus su kranu ant traliuko. Mašinas jau turim. 2 konteineriai gausius gabaritai, tai yra 700 eurų transportavimas iki Vilniaus, 2 bus ne gabaritai, tai bus 800 eurų transportavimas iki Vilniaus. Juokas, manau, kad kranas dar 500 eurų kažkur dasidės ir dar išardymas kokie 2000 eurų, nes reikės tikrai padirbėti
padirbėti ir sutvirtinti. Tai tokie reikalai. Mačiau, Romaldas išvažiavo su nauju savo pastatu. Laurynai Boguševičiau, Deals on Wheels linkėjimai. Nepasiduosiu, nusprendžiau pašokti iki Ošano. Čia man nuo ofiso realiai važiuoti 2 minutės. Ir pereisiu visus telefonų atstovus ir vėl sumokėsiu 500 zlotų, bet aš pasieksiu savo tikslą. Pasidarysiu lenkišką numerį, perdrasiu atsiai savo lietuvišką numerį, nuvažiuosiu su fotkinsiu tuo pačiu tą konteineriuką, dar ten mūsų darbuotojai dirba, klausiu, kodėl jie ten dirba. Paaiškinimas yra toksai, nenorėjo, kad visi vienu metu suvažiuotų ir kad nebūtų balagano. Tai žinai, tokiais etapais. Blogai, kad tie etapai man kainuoja. Tai, nu, bet iš tikrųjų yra sunku. Ir aš labai noriu, kad jūs suprastumėt. Ta prasme, kiekvienas žmogus, ypač pagavęs valdžią, jisai pradeda jaustis šeimininku ir jam labai labai sunku būna kažkaip pasiduoti kito įtakai. Nors aš esu čia pagrindinis vadovas, aš esu čia pagrindinis savininkas ir reikėtų man paklusti, bet vis tiek žmogus nevališkai daro visokius bajerius, kad vat kažkaip man nepaklūst, man nepadaryt. Ir dar blogai, kad čia visur integruota yra jos vyras. Tai yra mano direktorės vyras. Ir jisai viską čia. Aš ko klausiau, kur yra šlagbaumas ir kada bus. O reikia man nieko paklaust. Marius vardas, tai pas juos taip iškraipama ir vadinama manika. Reikia maniko paklausti. Ir aš taip suprantu, kad tas manikas jau niekur nedirba. Dirba tik tai ant mūsų, kadangi statybos, didelis projektas. Matyt, kad nubirėja. Ir vat su tuo, tas, tu jautiesi, va čia, kai manęs klausia, ar tau Jurgi nebūna, kad nusvyra rankos, ar tau nebūna, va čia man nusvyra rankos. Hebra, blėt, nu norisi trenkti snukį ir sakyt, kad, nu, gana, kiek čia galima apipisėti, bet iš kitos pusės, o kaip kitaip, kaip man pasiekti rezultatą, kaip man padaryti. Aš va dabar turiu bent jau, kad judam į priekį, taip man gal kainuoja brangiau, bet aš siekiu savo tikslo. Ir, nu, tokia kompensacija. Sieki savo tikslą, užsimerkė į tuos visus dalykus, bet taip yra. Aš klausiu, ar paskambino kam nors sužinot, kiek kainuos išardyti konteinerį. Sako, manikas paskambino 20 tūkstančių, pasakė zlotų. Gavo 20 tūkstančių zlotų, 5 tūkstančiai. Tai čia 3 lenkų mėnesio atlyginimai. Jolki palki, galvoju. Mėnesį 3 lenkai dirbs. Ten man reikia realiai 2 lenkų 2 dienas sąžiningai padirbėti, kad išsardytų tas konteineris. Nu, kosmosas. Nori parodyti valdžią, tai paprašyk, kad nupirktų tau, tavo generalinis direktorius, ką nors. Užėjau į, kadangi buvau ten prekybos centre, to kortelė, nepavyko man dar. Tai paskambino mano įmonės direktorius, sako, nupirk man porą nektarinų. Lema, čia pasirodo, šiandien reikia pačiam dar pasisvertos nektarinus. Pirmynas gal, ir pasisversiu. Pavyko atsiskaityti laikrodžio. Andriu, pavyko atsiskaityti antrą kartą laikrodžio. Vis dar džiaugiuosi tą naujieną ir galimybę. Labai patogu oro uoste, kada lėktuvė skrendė. Nieko po rankom neturi, tik laikrodžio atsiskaitinėti. Wow. Tik tai mano ore nepavyko, matyti dėl interneto reikia. Tik sužiūrėti kitą prekybos centrą. Čia nepavyko. Susitvarkyti su kortelė. Čia kažkokia misija. Misija. Jodisija. Nu, jokinga, kad aš turiu užsiimti tokią nesąmonę. Bet suprantu, kad nu, labai lengva. Išgirdai vieną kartą atsakymą, ne, negalima. Išgirdai kitą kartą, ne, negalima. Ir viskas, ir net nenori bandyti. Mergina savo telefonu pamaigė. Sakau, tai gal tu paskambink į centriuką, paklausk. Ne, sako, aš žinau. Mano telefone nesigauna, tai nesigaus ir kitu. Tai va, tai o gaila kitų čia tiekėjų. Kortelių tu nusipirkti yra, bet pačių tiekėjų operatorių nėra. Tai reikia važiuoti į kitą, kur ten yra. Tai tuo pačiu užsuksiu ir pofotografuosiu savo konteinerį. Supratom vieną dalyką, kad turim vieną didelę klaidą, tai yra neturim naujų darbuotojų, kaip čia, naujoko knygos. Tai yra neturim knygos, kuri įvestų darbuotojus. Mes labai daug resursų naudojam naujų darbuotojų įvedimui, atiduodam daug energijos, jėgų ir paskui labai nusiviliam kaip pat su ta mergina, kuri pasakė, kad čia aš tik tai išnaudojau jūs, pastojau ir eikit į šikną, jūs čia galit numirti. Tai iš tikrųjų tas labai padėtų, mažiau reikėtų įdėti pastangų, jeigu turėtumėm kažkokį tai video, skaitomą medžiagą ir taip toliau. Ir aš užkūriau dabar ryšium su Romualdu, naujų Lenkijos pardavimų skyriaus vadovo atėjimu, nes jam irgi reikia tų žinių. Ryšium su to, kad mes šiandien dabar naujo kolektyvo ieškosim. Aš tikrai pats užfilmuosiu kažkokius video,
paruoš mano kolektyvas kažkokius tai rašytinę, skaitytinę medžiagą ir manau, kad judės. Gerai, tai dabar mano pagrindinis tikslas tai susifotografuoti šitą mūsų konteineriuką ir sugalvoti, kaip jeigu nepavyktų jo man čia parduoti Lenkijoje, aš noriu už jį 50 tūkstančių zlotų. Iš tikrųjų, čia yra, aš visą galvau, kad 5, žinokit, yra 4 tik tai konteineriai. Čia vat matosi, kur jie baigėsi. Vat vienas, baigėsi, 2, 3, 4. 4 konteineriukai, taip sudėti. Jeigu parduosiu, tai jeigu išsardo, išsiveža ir nieko man nereikia. O jeigu neparduosiu, tai krausant purikės ir už kelis tūkstančius eurų parsivešiu Lietuvą. Ir turėsim labai gražų modulinį ofisą, kol nepastatysim dar gražesnį negu Lenkijoje savo. Testuojam Romualdo naują automobilį. Tai yra visiškai naujas Passatas. Aš šis nežinau, kaip Passatą atsidaro. Suprantu, kad darau mygtų, bet turiu. Ach, tu velnės, matai? Ženkliuką reik paspausti. Žiūriu, kad yra kablys. Nežinau tik tai, kuris išlenda. Mirksi. Bet niekur neišlenda. Tai nelabai žinau, ką čia reiškia. Gal čia ne kablys, gal ir kai žemyn. Ne, gal reikia laikyti. Va, labas. Išlindo. O kaip atgal? Pats tu rankom turi? Va. Supratau. Toks vidutinis salonas, bet gražus planšetas, didelis planšetas, neblogas, man naujos mašinos kvapas, pažiūrim, ką rodo. Eik tu savo. Mašina nuvažiavus 36 km. Fantastika. Viskas, pasibaigėm darbus, dar su Romualdu užlikėm į konteinerį, buvusį ofisą, parodau jam, nes noriu, kad jisai žinotų, kaip viskas atrodė, kaip viskas prasidėjo. Kaip sakant, šiandien dieną jau bus darbų gana. Tikrai ramu, gerai. Visi kaip sakant, jau užsibėgioja. Mes iš tikrųjų jau vėlu Lenkijos laiku. Nu ką, labas rytas. Manau, kad reikia prasibėgti ir pradėti dieną labai gerą energiją. Praėjo pirmi du susirinkimai su mano darbuotojais. Susitarėm, kad aš išsakiau savo lūkesčius ir paprašiau, kad jie iki pirmadienio man surašytų savo veiksmų planą, kad jie savo įsipareigojimus, terminus ir kokias pastangas dės, kad jie tai būtų įgyvendinta. Tikiuosi, kad tas padės. Matot, jau išsikėlė mūsų konteineriukas. Vairuotojai dabar jau įeina per duris priekį. Yra šaunu. Iš tikrųjų, Rusijos, Baltarusijos situacija mums šiek tiek visada veikia, tai jeigu per COVID-ą rusai užsilockdownino ir nepirko prekių, tai dabar per savo tą politinį Baltarusai smarkiai įtakoja ir matyt vairuotojai irgi nenori važiuoti į tą Baltarusiją, nežino, kas jų laukia. Tai iš tikrųjų jaučiasi vakar turėjom 3% mažesnį kiekį negu įprastai. Tai viskas aišku, nieks nenori savaitgalį tenai įlysti į tą šalį ir tempia dėl to gumą ir pas mus. Tai žiūrėsim, kaip dėliosis, bet mūsų verslui ta Baltarusijos klausimas yra labai labai svarbus. Ir jeigu ten bus įvesta Rusijos armija ir bus įvesta Rusijos valdžia, iš tikrųjų mūsų verslui tikriausiai smarkiai pakenks. Nes tada Rusija dar labiau užsidarys, dar mažiau prekių pirks iš Europos. Bet kita vertus, galbūt mums lengviau bus užkovoti rinkos dalį. Visada, kiekvienoje situacijoje yra pliusų ir minusų. Dabar turiu už kelių minučių susitikimą su Saulium, paprašiau jo pasitarti, ką reikia daryti su mano Lenkijos vadove, kuri iš tikrųjų jau priėmė, pasirodo savo vyrą dirbti, pasirodo jau priėmė savo vyro brolį į darbą. Tai iš tikrųjų tie visi procesai darosi nebeefektyvus, nebe naudingi kompanijai, o naudingi vienam žmogui. Ir aš taip suprantu, kad čia vienintelis mano dalykas, kad aš turėčiau įsikelti savo aiškiai tikslą. Ir jeigu tai mano tikslui nekenkia, tai tada aš turėčiau užmerkti akis.
Bet jeigu išsigryninus, kad mano tikslui tai kenkia, aš turėčiau imtis griežtų priemonių, nors kaip ir bebūčiau, aš jai dėkingas, kad mes pastatėm šitą parkingą, kad gavom tam ir kreditą pradžioj, nors jau esam jį užmokėję, tarp kitko, iš viskas, kreditų Lenkijoje nebeturim. Tai buvo mano tokia strategija, buvo mano tokia tvarka, bet vis tiek mes turim, kaip sakant, žiūrėti, kas sutampas mūsų lūkesčiais, o kas nesutampa. Nes jeigu aš taip būsiu tik tai gera širdis ir toksai, tai visi ir jos ant manęs. Tai va, čia tokie mano pastebėjimai šios dienos. Saulius pažiūrėsim, ką mes su juo pabrainstorminsim, nes tai yra ne Sauliaus mintis, o mano mintis. Tiesiog gerai užduodami klausimai visą laiką padeda išsigryninti tą pagrindinį tikslą. Judam link sienos, pamatysim, ką galėsim pasidalinti. Tikiuosi, kad kelias bus lygus, greitas ir saugus. Lietuvoj. Savo mėgstamiausiais ir kelkiai kalonėliai, piluosi kūrą, viskas per sieną praėjo sklandžiai, buvom sustabdyti pasienio tarnybos, paprašė parodyti dokumentus, kokiu pagrindu buvom Lenkijoje, paaiškino, kad jeigu buvom darbo reikalais ir kadangi mes turim darbo sutartis, o Jana turi komandiruotę, tai mum iš tikrųjų savizoliacijos nereikia, jeigu būtume matyti turistauti ar būtumėm dar kitoj šaly, tai reikėtų. Tai šiuo atveju labai viskas sklandžiai, mandagiai, vaikinai su kaukiam, vaikinai labai mandagus, tokie stiprūs, reprezentuojantys Lietuvą, tikrai labai paliko gerą įspūdį. O šios dienos išvados, ar šitos trumpos kelionės išvados, tai visą laiką reikia turėti tikslą. Ir pagal tikslą reikia vertinti tada viską ir kas turėtų, kas padeda tikslui pasiekti, palikti, kas trukdo pasiekti tikslui, keisti. Nes jeigu žmogus visą laiką norėsi padaryti tobulai, geriau, kitaip, tai tuom žinai turėsi konfliktą ir nesugebėsi pasiekti savo tikslą. Taip pat su tavo su tikslu, nors kaip ir banaliai skambėtų, prasideda viskas. Tai yra, tu pradedi vertinti, pradedi skaičiuoti, pradedi kažką tai keisti ir tada toleruoji dalykus arba netoleruoji dalykus. Man iš tikrųjų yra sunku, nes kompanija auga, labai daug politikos ir kai kurie mano darbuotojai, nesvarbu ar tai vadovai, ar eiliniai darbuotojai, nelabai supranta tos įmonės augimo ir keliamų jiem naujų reikalavimų arba naujų reikalavimų ne tik iš manęs, bet ir iš rinkos jiems. Ir dažnai jie stabdo įmonės augimą, įmonės keitimas. Ir va tada, jeigu jie trukdo tavo tikslui pasiekti, tu turi juos keisti. Jeigu jie padeda, bet tiesiog nesutampa jūsų požiūris, tada tu turi juos šviesti, tu turi gaišti laiką, turi jiem aiškinti, rodyti, nes kitaip tu negalėsi važiuoti toliau. Tai man džiugu, kad didžioji dauguma mano darbuotojų supranta, kokioje mes esam situaciją ir ką turim padaryti, o kiti iš tikrųjų galėtų iš jų pasimokyti, tai mes taip po truputį turėtumėm vis keliauti į priekį. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad buvot su manim šitą trumpą kelią. Tikiuosi, jūs esate sveiki, jūsų šeimos nariai esate sveiki. Nepamirškit prenumeruoti kanalą pagal Jurgį, nes tai padedat man aukti. Aš turiu didesnę auditoriją, labiau savim pasitikiu, man gaunasi geresnis turinys. Nepamirškit paspausti nykščiuko į viršų, nes tai yra tiesioginė išraiška šito video kokybės. Ačiū, kad žiūrėjot, iki kito karto.